Sveiki, čia atsakingo požiūrio diskusija. Ar pakankamų ir tinkamų priemonių pandemijos metu imasi valstybė, kad verslai nemirtų, o Lietuvos ekonomika nesustotų? Savo įžvalgas pateikė nepriklausomų ekspertų grupė. Ekonomikos ir finansų ekspertai susivienijo ir pateikė Lietuvoje vykdomų priemonių vertinimą. Apie šias priemonės ir tai, koks scenarijus gali laukti Lietuvos verslų, šiandien kalbame atsakingo požiūrio diskusijoje. Diskusijoje dalyvauja vieni šio tyrimo sumanytojų. Tai investicijų fondų valdytojas Baltcap vadovaujantis partneris Simonas Gustainis. Sveiki. Viešųjų ryšių ekspertas Mykolas Katkus. Sveiki. Sveiki. Kovalis Capital vyriausiasis ekonomistas Paulius Kunčinas. Sveiki. Sveiki. Pone Katko, norėčiau pradėti nuo jūsų. Grupė ekspertų susivienijo ir pateikė valstybės vykdomų priemonių ekonomikos gelbėjimui vertinimą. Kam to apskritai reikėjo, kaip visa tai vyko ir koks yra tikslas? Ar tikitės, kad vyriausybė atsižvelgs į šį jūsų pateiktą vertinimą kaip kažkokią rekomendaciją ir imsis veiksmų? Turbūt pagrindinės priežastis, dėl kurios mes esame dabar aktyvų šiek tiek dalyvauti. Yra ta, kad žmonės, kurie stebi vakarų valstybių atsaką į krizę ir pandemiją ir ekonominius veiksmus, iškart pastebi, kad labai didelis dėmesys vyriausybių ir valdžios buvo skiriamas būtent ekonomikos, turbūt trim etapam. Pirmas dalykas ekonomikos, taip kaip čia pasakyti, smukimo sustabdymui pirmam etapui, antram etapui, kuris yra, kaip čia pasakyti, tokių verslų gaivinimui, ir trečias etapas, kuris yra jau verslo skatinimui, ne verslo, bet apskritai ekonomikos skatinimui. Lietuvoje tų diskusijų mes beveik neturėjome, buvo priimtos labai greitos priemonės, kurias vyriausybė paskelbė kitą dieną po karantino įvedimo. Tačiau reikalas yra tas, kad per tą laiką pasaulio ekonomistų prognozės, kaip čia viskas vyks ekonomikoje per šitą krizę, labai stipriai suprastėjo ir žmonės, kurie tai nuolatos seka, pradėjo labai stipriai alarmuoti, nes mus pradėjo labai aiškėti, kad Lietuvos valstybės numatytos skatinimo priemonės, nors iš esmės jos yra ir teisingos ir panašios į tai, ką daro pasaulis, yra nepaprastai mažos ir labai vangiai vykdomos. Tai šios grupės užuomazga buvo įvairių labai išsilavinusių žmonių, kurie vienas kito iki tol nepažinojo pokalbiai. Na, tada mes tuose pokalbiuose pradėjome rašyti tam tikras idėjas ir išleidome kol kas du tokius produktus. Vienas produktas tai yra apskritai ekonominės, na, kaip vertinti šitą ekonominę krizę ir kokių priemonių šitai trims etapams reikėtų, nes priemonės yra skirtingos, dabar reikia labai skubiai stabdyti verslo žlugimus. Tiksliau, čia galbūt reikia pasakyti, aš norėčiau kalbėti pirmiausia, mes žiūrim tai per darbo vietų prizmę, nes čia verslas suprantama kaip pelnas, mes šiuo atveju suprantame kaip kuo mažiau darbo vietų prarasime per šitą situaciją, kuo daugiau žmonių išsaugo savo darbo vietas, kuo daugiau organizacijų išliks, verslo, privačių organizacijų ir panašiai, tuo mažesnis bus dobėjai, kuriais smuksime ir tuo greičiau mes galėsim atsistatyti ir kalbėti apie kitus dalykus. Dar norėjau pabrėžti, kad labai dažnai valdžia ir ypatingai finansų ministerija, kalbėdama apie krizę, kalba apie V formos kritimą. Tai iš tikrųjų pradžioje žmonės kalbėjo, kad na, per karantiną viską uždarysim, o po karantino sugrįšim ir viskas liks taip pat, kaip buvo. Tačiau vis labiau aiškėja, tik to tiesiog mėnesį turbūt darosi visai aiškiau pasaulio ekonomistams, kad šita krizė nėra V formos krizė. Panašiai kaip ir pirmas pasaulinis karas, kuris prasidėjo nuo, kad ten kažkas kažkur kažką nušovė, jisai plinta labai greitai ir jinai traukia vis daugiau ekonomikos ryčių. Jau niekas neprisimina, nuo ko jinai prasidėjo. Tai plus pas karantinas, kol jis nėra baigęsis, pilnas sugrįžimas ekonomika yra nepadarytas, tai kainuoja labai daug. Tai sukuria labai didelį, kaip čia pasakyti, įtampas ekonomikoje ir visos šalis daro beprecedentinius veiksmus. Vokietija, kuri niekuomet nesiskolindavo ir apskritai labai vangiai leisdavo savo finansus, skolindavosi, bet turime didžiulės priemonės, buvo tas fiskalinės drausmės tokie, kad kiek uždirbom, tiek išleidžiam, taupytojai tokie buvo. Jie per mėnesį sugalvojo ir išleido, pradėjo leisti apie 22% BVP siekiančias fiskalinės priemonės. Ir dabar jau kalbama, kad Vokietija iš krizės išliks pati pirmoji. Amerika, turinti kitokią sistemą, padarė pirmąjį stimulo paketą 2 trilijonų dolerių ir dabar kalbame apie antrą paketą, kuris gali būti panašaus dydžio, kuriam bus investuojama infrastruktūra. Kitaip tariant, visos šalis daro labai didžiulius
įdėjimus, tu tarpo Lietuvos paketas, net ir tas oficialiai paskelbtas, yra mažiukas, mes turim, eina kalba apie labai nedidelės pinigų sumas. Ir dar kas baisiausia, kad mes jau praėjus mėnesiui, mes dar tų sumų nesam išleidę nei vieno cento. Dėl tos priežasties, kad grupės atsiradimas, aš dar tiesiog pabaigsiu. Atsiradimas grupės yra dėl to, kad, na, kitaip tariant, žmonės, kurie mato, kas vyksta, ir turi šiek tiek patirties ir supratimo, labai skirtingų specialybių žmonės, labai skirtingos ekspertizės žmonės susitiko ir pabandė sudėlioti savo mintis ir kreiptis į valdžią ir visuomenę. Tikrai prieisim dar smulkiau prie kiekvieno praktiškai jūsų išvardyto punkto, bet pamėginkime išsiaiškinti, kas šiuo metu vyksta Lietuvoje, kokioje vietoje yra Lietuva. Tai ponia Gustainė, vyriausybė pateikė tas priemonės, tačiau kol kas ne vienas euras nepasiekė tų gavėjų. Ar kas vyksta? Ar valstybė per lietai vykdo šias priemonės, ar apskritai valstybė šiuo metu sugeba dirbti krizinėmis sąlygomis, ar biurokratizacija stabdo tų priemonių vykdymą? Paaiškinkit, kas šiuo metu vyksta. Aš sunku turbūt apibrėžti vieną labai aiškiai priežastį. Turbūt yra mišinys vienas, man atrodo, gal šiek tiek trūko ambicijos, kitas yra gal trūko agresijos. Apie ką kalbu, kai mes kalbam apie priemonės, kurios yra paskelbtos ir kurias mes čia įvertinom, jų su jomis susieti skaičiai arba planuojamas finansavimas joms skirtas rodo aišku ambicijos lygį. Net jeigu susumuotume tiesiog į verslo likvidumą įskirtų priemonių apimtis, čia gautume turbūt kokį 100 milijonų eurų, kai turbūt tikras poreikis yra 10 ar 20 kartų didesnis. Tai yra vienas ambicijos. Kitas yra toksai, sakykime, atidirbimo klausimas. Natūralu, kad likvidumo staigus pateikimas į rinką yra nauja užduotis. Ir tai naujai užduočiai institucijos kažkiek tai turi išleisti, matyti laiko, kad pasiruošti. Tiek, kiek buvo išleisti laiko, sakyčiau, gal jau buvo per daug ir gal buvo šiek tiek per daug galvojama apie priemonių sudėtingumą ir tikslumą ir per mažai buvo galvojama apie jų patį paleidimą. Tai tos priemonės, kurios yra paleistos, atrodo adekvačios, bet manau, jos yra per daug smulkmeniškai sukurtos, jos galėtų būti bukesnios ir daug greičiau pasiekti rinką. Pone Kunčinai, kalbant apie kitas Europos šalis, štai ponas Katkus šiek tiek užsiminė, ką daro Vokietija, tai kokias tas priemonės vykdo tos didžiosios šalis ir ar tos, kurios skolinasi dabar milžiniškas sumas ir tai daro greituoju būdu ir duoda verslui, kad jis laikytų, galim sakyti, kad elgiasi teisingai? Aš išskirčiau dviejų tipų valstybės. Pirmiausia, tos, kurios iš karto suprato, kas vyksta, kad tai yra beprecedentinė krizė, kaip minėjo Mykolas, ir kad iš tiesų tai yra stichinė nelaimė. Nes labai yra svarbu konceptualiai suprasti, kai reaguoji į krizę, pavyzdžiui, bankinę krizę, finansų krizę ar kitokią krizę, tu paprastai turi laiko. Ir tu ir vyksta, ta prasme, gali izoliuoti tą sektorių ir padėti jam, gali nuspręsti, kaip pasidalinti riziką. Dabar vyksta iš tiesų ne viena krizė, o aš skaičiuoju 5 krizės vienu metu. Yra sveikatos krizė, kurią mes turėjom iš karto reaguoti. Ir kur visas dėmesys ir resursai buvo nukreipti ir teisingai buvo padaryta, nes reikėjo iš karto veikti. Bet tuo pačiu metu iš karto įsijungia dar kaip minimum trys krizės. Tai vienas yra pasiūlos, nes iš karto buvo sustabdyti fabrikai, ir buvo priverstinai uždaryti verslai. Antra paklausos, nes žmonės pradėjo mažiau vartoti. Ir automatiškai atsirado finansų krizė, nes stringa likvidumas ir atsiskaitimai. Iš to seka penktoji ir didžiausia, svarbiausia krizė, dėl kurios mes visi susirinkom, tai yra darbo rinkos krizė. Nes momentaliai žmonės pradėjo panikuoti. Kai jie panikuoja, kai darbdaviai panikuoja, ką jie daro, pirmiausia, jie saugo savo lėšas, saugo likvidumą ir atleidinėja žmonės tiesiog į gatvę. Todėl čia yra labai kompleksinis sprendimas, kaip su ta krize tvarkytis. Tai geriausiai tvarkosi Vokietija dėl to, kad jau turėjo mechanizmus nuo praeitos krizės, tai prastovų kompensacija. Jinai pasileido prastovų kompensaciją per 24 valandas, kai kreipėsi didelės kompanijos, tokios kaip Lufthansa, Siemens, ir iš karto momentaliai užsikūrė likvidumo mašina. Tada jie iš karto paprašė bankų, kad padėtų skolinti mažam verslui, suprato, kad negalima dalintis rizika,
nes bankai tiesiog nepajėgus prisimti tokios didelės rizikos per šitą kritinę stadiją. Tada jie nutarė, kad reikės vis dėlto įvesti, duoti verslams ne paskolas, o grantus, taip vadinamas subsidijas. Ir apie rizikos pasidalinimą mes galėsime kalbėti jau vėliau, kai pirmą stadiją pasibaigs, kai vėl bus atidaryta ekonomika, tada jau mes galime kalbėtis, koks turėtų būti koeficientas. Tai va, tai, o valstybės, kurios to nesuvokė, šitą kategoriją taip pat dėčiau ir Ispanija, dalinai Italija, kurios visą sutelkė dėmesį į sveikatos krizės pašalimą, bet nesuprato, kad tuo pačiu metu tu turi kovoti ir dėl ekonomikos. Nes visuomenė negali gyventi be pinigų, negali gyventi be tiekimo, turi būti užtikrinamas bazinės ekonomikos veikimas. Tos valstybės patyrė didžiulį smūgį darbo rinkai ir aš spėju, kad jų atsigavimas užtruks žymiai ilgiau. Viena gera naujiena, kad mes dar turime laiko, mes dar galime pasimokyti ir iš Vokietijos, ir iš klaidų, kurias padarė valstybės. Yra daug priemonių. Mums labai pasisekė, kad šią krizę išgyvenam kaip euro valiutos sistemos narės, todėl turime prieimą prie likvidumo, prie Europos centrinio banko, bet pagrindinė problema, kad Lietuva labai vėluoja. Ir netgi tos priemonės, kurios buvo paskelbtos, jos nebuvo kol kas įgyvenimas dėl tų priežasčių, kurias paminėjo Simonas, kad turbūt biurokratinė sistema nebuvo pasiruošęs. Tai yra labai didelis iššūkis, bet jau tikrai dabar delsti nebegalima ir mes privalom bent tas priemonės, kurios buvo paskelbtos, įgyvendinti. Dar netrukus tikrai prieisim prie konkrečiai Lietuvos pavyzdžių, kas vyksta ir ką galima būtų padaryti geriau. Pone Katkau, ar valstybė jūsų manimu pakankamai komunikuoja apie tas verslo gelbėjimo priemonės tiek patiem verslam, tiek visuomeniai? Dabar ta nežinomybė yra iš tikrųjų kiekviename tiek namų ūkyje, tiek turbūt ir versle. Pati valstybė skelbia karantino švelninimo priemonę su kažkokiamis preliminariomis datomis. Tačiau ar yra kažkokių realių paskaičiavimų, kiek laikantis dabartinių priemonių bus bedarbių, kiek verslų bankrutuos? Ar verslas jaučiasi, kad žino, kas bus po mėnesio, po dviejų, po trijų, kaip jums atrodo? Na, aš dėl tų paskaičiavimų, tai gal kolegų paklausčiau, Paulius, man regis, yra bandęs skaičiuoti, ne bandęs, bet darė skaičiavimus, bet aš gal pasakysiu turbūt apie verslo situaciją. Ir čia yra, žinot, žmonės neapibrieštose situacijose elgiasi taip, kaip jau yra kad nors darė. Lietuva turėjo labai didelę patirtį 2008 metais, kada staiga mes iš tokios kylančios, augančios, atsigaunančios ekonomikos pavirtome vietą, kuriai reikėjo labai labai stipriai taupyti. Ir taupė visi tada, taupė valstybė, buvo finansų krizė, mes tikrai leidome per daug, turėjom neproporcingai didelį aparatą, gyvenom ne pagal išgalės ir tada tikrai ir finansų ministrė, ir prezidentė, ir vyriausybė darė priemonės viską, kad mes galėtume pasiekti tą vidinę devalvaciją, kitaip tariant, susimažinti savo vidinius kaštus. Tai skausmingas procesas, labai dramatiškas procesas, bet mums tai pavyko padaryti. Dabar pamokos, kita vertus, valstybė vis laiką žadėjo verslui paramą, tačiau 2 metus tos paramos iš esmės nebuvo. Buvo kalbama, kad bus gaivinimo planas, bet dėja, dėl įvairių priežasčių, nei ten renovacija prasidėjo, nei kiti dalykai užsikūrė, to dalyko masiniu būdu neįvyko. Ir ką prisimena verslas iš tų dienų? Jis prisimena, turi aišku instinktą, kad jeigu ateina blogai, jeigu supranti, kad yra tikrai blogai, pirmas dalykas – mažinti atlyginimus, ką anasiekiai visi labai masiškai darė. Antras dalykas – atleidė darbuotojus ir bandai išgyventi su tuo, ką turi. Ir dabartinė situacija, pradžioje visi galvoja, karantinas pabėgs, dabar mes esam tame lūžio taške, kada verslas, ir aš tą kasdieną jaučiu bendraudamas su kolegomis, su įvairiuose, bet kuriuose verslo organizacijose, galų gale, tas čia nereikia daug ieškoti. Verslo savininkų ir vadovų manimas yra, kad valstybė nieko nepadės, priemonės neveikia, jos iki šiol dar nesuveikia ir dėl to žmonės pasitikėjimo tomis priemonėmis turi nulį. Ir vat kaip tik maždaug šiuo metu, kai mes išeidinėjom iš karantino, kas yra nuostabus dalykas, kad mes taip sugebėjom taip greitai čia apsisukti ir tikrai, kad jau galima atidaryti dalį verslų, čia yra tikrai fantastika, čia didžiulis, didžiulis nuopelnas mūsų visų. Bet kas atsitiko, tai dabar pirmas dalykas, ką žmonės darys po karantino, jie pradės atleidinėti kitus žmonės. Verslai pradės susidarinėti, nes nebeliko preteksto matymo, ką būtų
galima su tuo visų dalykų nuveikti. Antras dalykas - valstybinis sektorius, ir čia turbūt yra didžioji problema, iš dalies atsakant į tai, kas Ima sako, dėl ko priemonės juda taip lėtai. Valstybė yra nepratusi duoti verslui pinigų, valstybė yra nepratusi skolintis, mes turime labai mažą skolą, netgi kai kas sako, kad yra per maža skola, nes tokios skolos mokėti tiesiog neapsimoka, mes turim perteklinį biudžetą, bet dėl to mes turim neprifinansuotą mūsų valstybės sektorių, mūsų mokytojai, daktarai ir policininkai gauna per mažus atlyginimus, palyginus, kiek turėtų gauti, bet mes už tai pasiekėm tą tokį, na, labai taupų biudžetą, bet tas taupus biudžetas nėra tikslas pasavaimės, yra tikslas tam, kad atsitikus tokiai situacijai kaip dabar, mes galėtumėm tą taupų biudžetą panaudoti skolindamės užsienio rinkose ir stimuliuodami savo ekonomiką lygiai taip pat, kaip tai daro Vokietija. Bet valstybinis aparatas, ir čia visų pirma turbūt mūsų pinigų skaičiuotojai, finansų ministerijos žmonės, jie to nepriema. Jie elgiasi kaip 2008 metų krizėje, nors ši situacija, kaip Paulius pasakoja, yra visai kitokia. Visam pasaulyje per 8 metų krizę Vokietija reikalavo taupyti, dabar Vokietija yra didžiausia leidėja pinigų Europoje. Tai kitai tariant, kiti pasimokė, mes nepasimokėm ir aš tiesiog bijau, kad tas pamokas mes išmoksime, bet išmoksime skaudžiuoju būdu, kad bedarbystė Lietuvoje, jau dabar mes turime trečdalį žmonių, kurie vienaip arba kitaip nedirba, dalis jų yra prastovose, bet tos prastovos gali labai nesunkiai pavirsti į nuolatinį darbo vietų netekimą. Ir aš tą sakau visiškai žinodamas, ką kalba verslininkai, kad dabar prastovos, jeigu pasibaigė karantinas, prastovų nėra, mes tuos žmonės atleidžiam ir įmonę likviduojam. Ir tai yra didžiulė grėsmė, kuriai valstybė dabar turi visas galimybes skubiai užkirsti kelią, duodama aiškų signalą, komunikuodama aiškų signalą, kad dabar mes va, dabar tikrai duosim pinigų ir prašom visi, va jums garantijos, va jums smulkiam verslui grantai, va imkite, neusidarykite, laikykitės, va jums nuomos atidėjimas ir panašiai, ir metus iš palaikytos verslus. Per metus situacija tikrai gali pasikeisti ir po metų mes tikrai, mažiau gal net po metų mes galim tikrai pradėti kalbėti apie visai kitokias priemonės ir visai kitokius dalykus ir pradėti tada vėl taupyti. Bet dabar taupyti tikrai yra ne metas ir to nedaro jokia valstybė, net ir tos, kurios pradžioje pataupė, dabar daro tą patį. Taip, paminėjote tas prastovas, kurias net savo tyrime sakot, kad subsidijos prastovoms yra reitinguojamos kaip labiausiai veikianti priemonė. Tai ką reiktų daryti, kokiu konkrečiu priemonių imtis, kad tos prastovos nevirstų ilgalaikiu nedarbu? Ar tai per kiek laiko tai turėtų būti kažkoks sprendimas priimtas, kad nebūtumėm pavėlavę, ponia Gustainė? Čia aš kažkokiu, matyt, savaitėmis tikslumo nesukursim kalbėdami. Kas aš manau yra gerai, kad toks didelis prastovų skaičius rodo, kad lyg tai yra šioks toks, negaliu čia, galbūt reikėtų pavadinti kontraktų, kad verslas tikisi, kad visgi kažkas bus. Dabar, kad tos prastovos netaptų prastom darbo vietom, reikia įlėti likvidumą į patį verslą. Dabar ką reiškia likvidumas į verslą, tai manau turi būti naudojamos tos priemonės, kurios dabar yra tik tai 10 ar 20 kartų didesnėm apimtim. Ką tai sukurs? Realiai tai sukurs, atkurs pasitikėjimą, kad rytoj verslas visgi yra ir dėl to šiandien nereikėtų užsidarinėti. Tai pirmą etapą peržengus, tą likvidumo etapą sutvarkius, bus galima planuoti gyvenimą toliau. Dabar tiesiog reikia vykdyti tas priemonės daug didesnėm apimtim, negu jos yra vykdomos. Taigi skolinimasis, turbūt didesnis skolinimas kito kelio šiuo metu nėra. Galimybių skolintis, kaip suprantu, mes turime, tačiau Lietuva laukia Europos Sąjungos paramos ir liktai dėlsia, ponia Kunčinai, kuo rizikuojame dėlsdami ir kiek irgi preliminariai dar laiko turime, kad užbėgtumėm tam blogajam scenarijui už akių? Ačiū, tikrai geras klausimas. Aš kiekvieną dieną stebiu, kas vyksta rinkose, obligacijų valstybinių. Ir vakar jau buvo pirmas signalas, kai Italija paskelbė, kad jų paskolų kainos pradėjo kilti. Kodėl tai vyksta? Nes vienu metu skolinasi labai daug valstybių. Ir Graikija, ir Kipras, ir Latvija, ir pati Vokietija, kuri didelė valstybė, staiga visi vienu metu atėjo į rinką prašyti pinigų. Ir rinka, aišku, taip pat reaguoja šitą krizę ir negali prognozuoti, kas bus už kelių mėnesių. Todėl atsiranda toks kaip uždaras ratas. Aišku, yra galimybė skolintis ne tik tai rinkose. Mes turim galimybę eiti į institucinius bankus, kaip Europos investicijų bankas, ką ir padarė valstybė. Galima skolintis vidiniai rinkoje. Ir galų gale, anksčiau vėliau turbūt bus paleisti nauji instrumentai kaip Europos stabilumo mechanizmas, turbūt prisidės čia ir Europos centrinis bankas. Todėl aš dar nesakau, kad viskas prarasta,
bet manyčiau, kadangi pinigus reikia leisti jau šiandien, o ne rytoj, o ne už mėnesį, tą likvidumo rezervą reikia formuoti dabar. Aš suprantu valstybės strategiją, kad galbūt bus lengviau skolintis tuo metu, kai bus paleisti europiniai instrumentai, kad nėra čia ko skubėti, kad nepadarytumėm klaidos. Bet suprantat, tada ir atsiranda tas likvidumo užtempimas. Tada įmonės ir darbuotojai negauna pinigų ir jie pradeda masiškai atleidinėti. Ir tada gali būti tas skylė, kuri atsiras ekonomikai, bus dvigubai ir trigubai didesnė. Ir nepamirškime, kad vis tiek visos valstybės dalinai turi skolintis rinkose. Nėra taip, kad netgi Graikija kažkokiu metu, kaip jau gavo visas įmanomas priemonės ir iš tarptautinio valiutų fondo, ir iš centrinio banko, vis tiek turėjo dalyvauti rinkose. Tai aš manau, kad mes turime nedelsti, pradedam formuoti likvidumą, reikia įmonėms pinigų šiandien, ne rytoj. Nes kiekvieną dieną mes turime matuoti praradimus nebe savaitėm, bet dienomis. Nes jeigu prieš savaitę mes skaičiavom, kad vieną dieną, per vieną dieną mes prarandam 2000 darbo vietų, tai šiandien aš jau prognozuoju, kad tas skaičius turėtų būti kaip minimum 3 ar netgi 4000. Nes tai yra lavinos principų, užsisukant tasai negatyvus ratas ir paskui labai yra sunku jį sustabdyti. Taigi mes dar nepavėlavom, tačiau jūs sakot, reikia pradėti dabar, reikia, kad daugiau pinigų būtų. Pone Katkau, ir pateiktame vertinime teigiat, kad na, Lietuvos ekonomikos gaivinimo plano įgyvendinimas realiai dar net neprasidėjo. Tai kiek jūs manot realu, jūs subūrėt iniciatyvą, jūs subūrėt ekspertų grupę, jūs surašėt, padarėt tyrimą, pateikėt rekomendacijas, kiek realu, kad tai ir bus vykdoma, kiek realu, kad valstybė įsiklausys į tuos ekspertus ir pradėsim elgtis kaip Vokietija ar kitos šalis? Aš gal pradėsiu nuo to apibendrinti truputėlį, norėjau, ką Paulius pasakė, tai jeigu mes skolinamės dabar ir leidžiam pinigus dabar, mes leidžiam pinigus išlaikyti darbo vietas. Vėliau mums gali tekti skolintis pašalpoms ir pensijoms. Tai toks būtų turbūt būtų apibendrinimas to. Dabar apie tą visą dalį ir apie tą visą veiklą ir kažkokią dalį. Mes čia nesusireikšminam, mūsų darbas yra stebėti ir galbūt apibendrinti informaciją, kurios yra labai daug pasaulyje, apibendrinti geriausią praktiką, šiek tiek pabandyti pažiūrėti tam tikrus modelius. Mes tikrai jaučiame, kad yra daug žmonių ir valstybės aparatė, ir versle, kur yra ir tarp kito, kad turim nuostabius santykius ir tikrai bendravim su, ir su profesinėmis sąjungomis. Ir tikrai matom, kad yra daug žmonių, kurie labai panašiai supranta situaciją, bet yra labai negatyvi inercija, kuri, aš kaip minėjau, kyla iš to, kad žmonės visi žino, kaip bus. Verslas žino, kad jiems neskolins, dėl to reikia atleisti darbuotojus. Savo ruoštų valstybė žino, kad skolinti negalima ir pinigų leisti negalima ir dėl to nieko nereikia padaryti. Ir nu, tą inerciją galima įveikti tik tai labai stipriomis kažkokiamis tai vat, politinėmis bendromis pastangomis. Tai mes ir bandom tas pastangas kažkaip padaryti, mes stengiamės duoti informaciją sprendimų priėmėjams, politikams, žmonėms, kurie daro sprendimus šitoj valstybei, kad nu, duoti kitą požiūrį, kad pažiūrėti, kad yra taip. Galbūt mes esam kažkur neteisūs arba per daug pesimistiški arba optimistiški, bet faktas yra tas, kad dabar ta diskusija iš esmės nevyksta, nes yra iš esmės paskelbtas planas ir to plano niekas per daug nediskutuoja. Kita vertus pasakyti, kad valstybė nieko nedaro, tai negalima. Prastovos pas mus nors ir nedidelės, ar kokios ten jos būtų, vis tik tai, kaip matome, yra labai populiarios, žmonės jomis pasitikėjo ir pasinaudojo. Antras dalykas, dabar tarkim tos iniciatyvos, kurios vyriausybės svarstamos, vėlgi, kada jos ateis į gyvendimą, neaišku, dėl to nuomos kompensavimo, dar kažko, tai jos irgi iš esmės yra galimos, bet kaip Simas teisingai pasakė, valstybė dabar turi mažiausiai dvi priemonės, kurios yra puikios, geros ir labai svarbios ir labai reikalingos. Jeigu tas priemonės būtų galima dabar greičiausiu būdu sutelkus visą politinę valią, poziciją, čia netiek svarbu, paleisti ir profinansuoti, iškart užsukti skolinimosi procesą, aš manau, kad tas signalas būtų nusiųstas ir paprasčiausiai klausimas yra tas, kad problemų mes čia turėsim visus metus, bet klausimas yra tas, kad nuo kokios dobės mes kelsimės ir kaip greitai ta dobė, žinot, darbo vietos arba naujos verslo struktūros arba naujos valstybės, kad tai organizacijos formuojasi ilgai. Jeigu tu uždarysi dabar organizaciją iš naujoje paleisti ir pasiektų tą pačią darbo vietų kiekį, kaip jinai turėjo iki krizės, užtruks kelis metus. Jeigu mes išlaikysim tą organizaciją, jinai tas darbo vietas išlaikys ir tada jinai galės iš karto pradėti sportuoti ir dirbti pasaulinį ekonomiką. Tai čia tas esminis dalykas yra tas laiko klausimas ir mūsų grupės tikslas
tikslas pagrindinis yra sumažinti laiką. Aš tikrai manau, kad tas priemonės visos bus priimtos kažkada. Bet gali būti taip, kad mums tada jau reikės visai kitų priemonių. Mums nebereikės gaivinti, mums reikės nebepalaikyti tą darbo vietas, bet mums reikės iš naujo jas bandyti gaivinti, kurti. Ir tai yra visiškai kitos priemonės ir visai kiti pinigai. Pone Gustainė, viename interviu esate neseniai minėjęs, kad valstybė turi tapti užsakovu, tai vadinasi leisti pinigus. Kaip tai šiuo metu daryti? Tai vadinasi tiesti kelius, išplėsti kažkokius renovacijos procesus, prisimti naujus infrastruktūros projektus. Kaip padaryti visą tai skaidriai? Kaip leisti pinigus pačioje valstybėje šiuo metu? Jo, teisingas klausimas ir turbūt jūs ir išvardinot, gal jeigu ne viską, bet didelę dalį, projektų, kurios tu galima daryti. Turbūt skaldyti reikia klausimai į kelis. Vienas yra, tiesiog reikia greičiau padaryti tai, kas ir taip yra daroma. Gali būti, kad kažkur yra kažkokia sutartis užstrigusi, galbūt yra užstrigęs vykdymas, galbūt reikėtų labiau mokėti avansų pinigus kokiam nors ten statybininku ar kam nors negu laukti pusmetį, kol ten kažkas įvyks vienas ar kitas ten priėmimo perdavimo akto pasirašymas. Tai pradedant nuo praktinių dalykų, toks pajudėjimas jau duotų naudos. O kalbant apie didelių projektų paleidimą, taip yra toksai kompromisas, kad gali tekti daryti šiek tiek rizikingesnius sprendimus, priimant sprendimą daryti vieną ar kitą infrastruktūros projektą. Reikia būti atsargiai, bet vis tiek reikia vykdytis, nes nevykdymo kaina yra gerokai didesnė negu menama korupcijos kaina arba ką mes ten beįsivaizduotume. Kalbant apie korupciją, ponia Kunčinai, kaip Europos šalis, kurios imasi, na, kaip minėjot, tokių drastiškų ekonomikos gelbėjimo planų, skolinasi, leidžia daug pinigų, išvengia to sukčiavimo, korupcijos, nesažiningumo šalies viduje, ar pirma daro, o po to galvoja? Žiūrėkite, aš noriu dėl skaidrumo korupcijos ir šiaip informacijos šiuo metu grįžti vis dėlto prie pačios COVID krizės ir kaip yra geroji ir blogoji praktika. Dabar šiuo metu, kaip žinot, vyksta JAV didelė diskusija, nuo ko prasidėjo ta krizė, galbūt tai buvo laboratorijoje kažkokioj Kinijos ir labai daug versijų. Valstybės, kurios turėjo didžiausią pasitikėjimą, tai buvo turbūt Korėja, Taivanis ir turiu pastebėti šiuo metu Italija, Europai labai gerai tvarkos. Kodėl? Todėl, kad kaip mes ir siūlom, kad tai būtų daroma ekonomikoje, buvo įjungta švieslentė. Labai paprastai, kiekvieną dieną yra fiksuojami faktai, kiek naujų atvejų, kiek padaryta testavimo, kaip jie padaryta, kokia metodologija, viskas išskaldyta pagal regionus, kiek yra pacientų papuolusių į ligoninę, kiek pasveiko ir taip toliau. Kuo tu daugiau pjūvių turi ir kuo tu dažniau tą informaciją naudoji, žmonės pirmiausia signalą siunčiamės, kad mes valdome šitą krizę. Tas pats turi būti, pati švieslentė turi būti įjungta ir ekonomikos srityje. Kiek darbo vietų mes praradome šiandien? Kiek priemonių yra, kiek pinigų išdavė valstybė? Ir tada prieinam klausimą prie skaidrumo. Per šitą švieslentę mes pamatysime, kas veikia ir kas neveikia, kur tie pinigai eina. Aš nemanau, kad dabar turint visas skaitmeninės priemonės, tai yra labai sudėtinga. Reikia per save perlipti per tą mūsų nenorą dalintis informaciją. Institucijos turi informaciją. Centrinis bankas žino, kiekvienas centas yra suskaičiavęs kiekvieną dieną, kiek kur išleidžiama. Todėl mes tą turime jungti radikalaus skaidrumo režimą ir tada visiškai be baimės, šiek tiek rizikuojami, kad galbūt kažkas piknaudžiaus, bet paskui mes turėsime atskaitomybę ir suvesime galus ir galiausiai po krizės mes galėsime jau aiškintis, kas kiek kažkur ten susukčiavo. Dabar negalime sau leisti delsti ir diskutuoti, ar čia šitas centas nueis ne ten, ne ten. Svarbiausia yra išgelbėti ekonomiką. Paskui mes kalbėsime apie teisingumą ir rizikos pasidalimą. Dabar mes daugiausia kalbame apie tas trumpalaikius planus ir priemonės, ponia Katkau, tačiau virusas, net ir karantinuojantis, visiškai nedings, kol nėra vaistų ir vakcinos, ir greičiausiai bus ir atsinaujinimas, ir tai ne šių kelių mėnesių problema, o ir ateities. Tad net jeigu valstybė šiuo metu Lietuva imtųsi visų priemonių, apie kurias dabar kalbama, įneštų daugiau pinigų, darytų tai nedelsiant, vis tik ką reiktų daryti toliau, koks turėtų būti valstybės
valstybės ilgalaikis planas, ilgalaikė strategija ir ar jūs ją matote iš viso? Tai, žinot, yra krizės atsistatymė, na bent jau, žinot, vienas dalykas, tai, kaip čia pasakyti, kai dirbi su stichijomis tokiomis kaip koronavirusas, tu negali žinoti, kas ten toliau bus. Jeigu žiūrėti, ko visi tiki arba tikisi, kokios yra pagrindinės tas vat, prielaidos, ko visas remiasi visas tas mąstymas, tai jis yra mąstymas vis dėlto tikisi tuo, kad šiuo metu yra 14 potencialių vakcinų projektų ir su vairių privačių donorų paramo, tokių kaip Bilo Geitso, su kitais dalykais yra vis dėlto manoma, kad per 18 mėnesių nuo atsiradimo, tai yra kitų metų Liepą, vakcina turėtų būti prieinama ir gana greitai turėtų išplisti pasaulyje, pradžioje skiepėjami medicinos darbuotojai, paskui vyresni žmonės, paskui ir kitos rizikos grupės, na ir taip toliau. Tai kitaip tariant, yra tas užbrėžtas laikas yra iki kitų metų vidurio. Dabar, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad turbūt ekonomikos uždarimas antras toksai daugelį šalių bus tikėtina, kad jis būtų labai skausmingas ir ypatingai skausmingas, bet faktas yra tas, kad mes priprasim prie visokių dalinių uždarimo. Tai kitaip tariant, ekonomika veiks, bet bus toks nuolatinis, tai uždarom miestą, vat, kaip dabar Nemenčinė, tai uždarom kokią nors fabriką, tai uždarom kokią vietą, tai pavyzdžiui, nebeleidžiam kirptis, arba paskui vėl leidžiam kirptis. Na, bus toksai nuolatinė įtampa tam tikra, kuri visą laiką visi lauks, kas dabar bus. Tai ta įtampa yra blogai, jinai kursto žmonių baimę, nerimą, pas neprie jos reikia adaptuotis ir ta adaptacija tikrai dar yra tik tai pusėjusi. Tai dabar, kalbant iš to pusės, yra vis dėlto du etapai. Pirmas etapas yra šokas. Šokas yra, kai uždaroma ekonomika, šokas yra, kai žmonės supranta, kad, na, nežinau, verslininkai neuždirbs pelno, žmonės nebegaus atlyginimų pakėlimų, gal reikės mažintis atlyginimą. Ir tas šokas ekonomikai vyksta va dabar. Šiuo metu pagrindinis tikslas yra likvidumas. Tada vėliau yra du etapai. Tai vienas etapas yra vadinkim taip, gaivinimas ir ypatingai tas pasiūlos pakeitimas, ta prasme, kada paklausos pakeitimas, kada valstybė tampa didžiausiu pirkėju, nes niekas kitas pirkti nebegali, tik valstybė. Ir tada valstybė turi daugiau pirkti, daugiau leisti pinigų, nežinau, mes čia svarstėm, pavyzdžiui, Lietuva, visi tai daro pagal savo nuomonę, pavyzdžiui, italai kalba arba vokiečiai kalba apie tai, kad duos subsidiją žmonėms, kurie perka vokiškus arba itališkus automobilius. Kitaip tariant, italai italams duos automobilius, Fiatus pardavinės, vokiečiai BMW ir Mercedesus pardavinės ir Audi. Tai čia vienas dalykas yra. Tai mes Lietuvoje, pavyzdžiui, gal galim kalbėti apie tokį dalyką, mes turim didžiulę baldų pramonę, kuri dabar, vadinkim, taip stovi. Tai gal, pavyzdžiui, mes galim, pavyzdžiui, valstybė galbūt galėtų atnaujinti baldus ligoninės ir mokyklose, pavyzdžiui. Dabar galbūt tinkamas laikas padaryti didžiulį pirkimą ir kad visi fabrikai turėtų biškį darbą. Na ir įvairios kitos panašios priemonės. Tai gali būti paklausa tam, ką valstybė perka. Gal valstybė gali daugiau pirkti. Tas pats iš jų žiniasklaida, ką dabar valstybė sako, mes pirksim daugiau iš jūsų, tai yra puikus pavyzdys, ką turėtų valstybė daryti, nes supranta, kad žiniasklaidos sektoriui taip pat yra labai sunkus laikai. Bet yra gausybė sektorių, kuriems reikėtų ieškoti būdų, kaip tą paklausą jiems, taip, kaip jiems tą paklausą pakeisti verslo paklausą tam tikrų trumpuojų laikotarpių, kol tai galima padaryti. Ir trečias dalykas yra tai, kad dabar planuoja ir Vokietija, Italija kalbėdama apie tai, kad statys valstybės finansuojama 5G ryšį, tai, ką kalba Amerikoje, diskutuojame apie didžiulės geležinkelių dalykus, tai ta valstybė pradeda investuoti didelius projektus, kurie turi didelį ekonominę vertę ir išliekamą vertę. Mes Lietuvoje, tarkim, toks projektas galbūt galėtų būti, pavyzdžiui, renovavimo padarimas, kuris turi, na, ne tik tai dabar išleidė pinigus, kurie sukuria ekonomiką, bet ir turi tam tikrą investiciją. Mes galim kalbėti apie lazerius, skaitmenizaciją, dar kažkokius dalykus. Kitaip tariant, pradedam kalbėti apie projektus, kurie yra didžiuliai, jie gali tęstis ilgiau, bet juos paleisti galima, tarkim, jau kokio nors, nežinau, vasaros pabaigoje arba rudenį ir tie projektai sukurtų didelę išliekamą ekonominę vertę. Tai čia yra trečiasis etapas. Tai aš manau, kad mes dabar vis dar kalbam kažkodėl tai praėjus mėnesio apie pirmąjį etapą, kuris yra savaime suprantamas, tai yra padėti išgyventi, kad neprarastum kuo mažiau darbo vietų, kad verslai iš baimės, iš panikos netleistų žmonių ir neužsidarytų. Antras etapas yra, kurį reikia pradėti kalbėti apie valstybės paklausos etapas, Lietuvoje lygiai kas yra to padaryta, tai suprastintos Europos Sąjungos paramos taisyklės ir panašiai. Ir tada yra trečias etapas, kada mes turim kalbėti apie nacionalinius projektus. Nacionaliniai projektai, kur mes turim dabar turbūt vienintelį kartą Lietuva turi galimybę investuoti daug pinigų į kažką. Tai. Nes mes to niekada neturėjom tiek pinigų ir visi mūsų projektai yra daromi arba su Europos Sąjungos parama, arba kažkaip kitaip. Dabar bus galimybė bandyti rasti tų projektų, kurie galėtų sukurti didelę ekonomikai naudą, tuo pat būtų pažadindami ekonomiką ir dabar, ir turėdami ilgalaikių teigiamų pasiekmių. Tai aš manyčiau, kad ta diskusija turėtų prasidėti, va dabar mes apie tai turėtum diskutuoti, kada visuomenė, valdžia, turbūt verslas, darbdavių organizacijos, darbuotojų organizacijos, profesinės sąjungos turėtų kartu sėdėti ir diskutuoti apie tai, ką mes turim padaryti, kad ta mūsų ekonomika greičiau išauktų ir kokias sąlygas turėtų darbdaviai užtikrinti, kad kažkaip tai ten atsirastų kuo daugiau darbuotojų. Kalbant apie tą pirmąją etapą, tikrai daug kalbama ir daroma, kad tie mažiausi verslai, kuriem dabar sunkiausia, išsilaikytų ir turbūt keli šimtai milijonų eurų tam smulkesniam verslui gali
gali padėti. Pone Gustainio, kokios pagalbos turėtų tikėtis įmonės, kurių pačių apyvartos siekia 100 milijonų? Ar, pavyzdžiui, gana kritiškai vertinamos valstybės subsidijos už nuomą yra tas didžiųjų verslų, tai nekilnojamo turto valdytojų kažkoks gelbėjimas? Ir ar jūsų manimu jūs tikslingas šiuo atveju ir ar tai yra teisinga pagalba didesniam verslui? Nežinau, kodėl reikėtų nubausti didesnį verslą. Procentiškai jis nukrito tiek pat, jeigu ne daugiau, negu ir tas smulkusis verslas. Man atrodo, ta diskusija apie selektyvumą iš esmės mus paves į nieko nedarimą. Labiau negu pabandymą kažką padaryti visiems kartu. Tai sakyčiau, ir ta pati nuomos priemonė yra adekvati, jinai solidari, visi joje dalyvauja, ar dideli, ar maži. Gerai, kad jinai yra, jinai leidžia iš esmės dideliai daliai mažmeninės sektoriaus atsigauti, kuris yra turbūt labiausiai paveiktas iš visų. Galima, aišku, būtų nuspręsti negaivinti jo ir nebeturėti mažmeninės sektoriaus, bet tik tai jis yra dalis gyvenimo spalvų ir mažas ir didelis tos parduotuvės. Dabar kalbama, kad na, kai kurios įmonės, kaip ir paminėjot, mažmeniniai verslai, prekybos centrai ir panašiai išgyvena aukso amžių ir tarsi jiem nėra ko bijoti, tačiau juk nedarbas taip pat gali pakenkti tiems verslams. Tai na, kaip jums atrodo, ponia Kunčinai, su kuo šiuo metu susiduria tie didesni verslai ir kokios jų strategijos ateityje, kaip jie visą tą mato visą šią situaciją? Gerai, aš norėčiau pirmą pakomentuoti šiek tiek, ką Simonas pasakė. Vakar beje Vokietija irgi diskutavo šitą klausimą, kaip atidaryti ekonomiką ir kokios pagrindinės rizikos po to, kai pradėsim vėl grįžti, po truputį pereiti prie buvusio normalaus režimo. Ir pagrindinė rizika, kurią Frau Merkel ir Vokietijos regionai mato, tai taip vadinamas nefunkcionuojančios rinkos arba kitaip pavadinimas, tiesiog fabrikai negauna paslaugų, kurias anksčiau gaudavo. Tai yra, kitaip pasakius, jeigu tos mažos įmonės nebedirbs, tai ir didėjai nebedirbs. Mes iš tikrųjų esame pirmą kartą, galiu taip pasakyti, nuoširdžiai visi vienoj valty. Todėl skirstyti stambų ir smulkų mums yra tikrai labai kenksminga ir žalinga. Reikia visus gelbėti vienodai, taip stambus verslas turi galbūt kitokių priemonių, bet mes turime išgelbėti visą sistemą. Dabar, kas liečia, kaip stambus verslas planuoja, kokios yra strategijos į ateitį žiūrim. Be abejo, yra du esminiai pokyčiai. Vienas yra, kad mes negalime tikėtis, kad išeisime iš šitos situacijos per eksportą. Jeigu anksčiau pas mus krizė būdavo visada didesnė negu, pavyzdžiui, Vokietija, kur krizės šiaip visada yra labai švelnios. Arba Amerikoje, kuri visada atsigaudavo, arba Kinija, arba Rusija, visada būdavo dar viena rinka, kuri buvo atidaryta. Tai ši krizė yra tikrai nedėkinga, nes yra sinchronizuota globali krizė, kai visiems yra blogai. Ir plus per tą pereinamą laikotarpį daugiausia visi persiorientuoja į savo ekonomikos gaivinimą. Reiškia, pirmiausia, kaip Mykolas minėjo, vokiečiai prižiūri savo BMW, Volkswagenus, o švedai žiūri, kad pirktų IKEA. Tai ir mes turime atitinkamai persiorientuoti šiek daugiau į vidinę rinką, tam mūsų vidinė rinka ir paklausa yra labai maža, tas nepaslaptis. Todėl turime ieškoti galbūt santykių glaudžių bendradarbiavimo su mūsų kaimynais, Latvija, Lietuva ir Skandinavija, bandyti susitarti, kad maksimaliai neužsidarytų tos rinkos, kurios yra mums labai svarbios ir strategiškos. Ir, aišku, yra labai daug galimybių. Verslas jau dabar mato, pavyzdžiui, šiandien išėjo naujiena, kad Austrai norėtų visą pagalbą verslui, kad jinai būtų susijusi su žaliaja ekonomika. Tai reiškia, kad bus daug naujų priemonių ir skolinimus ir kreditų, kurios skatins mus persiorientuoti į žaliąją ekonomiką, į sveikesnį maistą, mes visi norėsime sveikiau gyventi, į ekologinį ūkį, į atsinaujančią energetiką ir taip toliau.
Tai be abejo yra didelės galimybės investuoti, pirkti naujus įrengimus, perkvalifikuoti pagaliau ir savo darbuotojus ir pakelti mūsų pridėtinę vertę. Pone Gustainiai, dar vienas klausimas, jeigu valstybė šiuo metu, na, galima sakyti, pakeičia privatų sektorių, kaip atrodys ta rinkos ekonomika vėliau, kaip mes į tą normalią rinkos ekonomiką grįšim, ar bus persiskirščiusios kažkokios pusiausvyros? Kažkiek matyt bus, bet rinkos ekonomika gal to ir žavi, kad jinai atgyja ir vėl pradeda stumti tą valstybinį sektorių. Man atrodo, reikia traktuoti šitą valstybinio sektoriaus, kaip čia dabar valinti, intervenciją ar sudalyvavimą kaip riboto poveikio laike ir didelio poveikio finansinė priemonė, po kurios natūralu, kad reikia verslo, kuris ir toliau galėtų generuoti mokesčius ir valstybė galėtų toliau augti. Geriausias scenarijus po mėnesio ar trijų mėnesių ir blogiausias scenarijus, ponė Katkau, ar ėmėtės kažkokių tokių prognozių? Nu, čia dabar kažkaip labai keistas dalykas, kai skaitai daugiau žiniasklaidos ir užsienio žiniasklaidos ir matai, kokiomis temomis diskutuoja kiti ir matai, kad bandai tomis diskusijomis pasidalinti ir jas pamodeliuoti Lietuvoje, tai kažkaip esi apšaukiamas ten apokaliptikų arba Kassandra, paskui žiūri tas prognozes pildosi ir tada vis tiek niekas nepastebi. Tai aš manyčiau, kad čia scenarijai gali būti labai įvairūs, bet aš manau, kad iš esmės yra du pagrindiniai scenarijai. Vienas scenarijus yra, jeigu mes spėjom išgelbėt didžiumą darbo vietų ir žmonės vis dėlto, kaip čia pasakyti, po to karantino sunkiai, bet prisitaiko, nes čia nu, tikrai yra paslaugų sektorių, kuriam bus žiauriai sunku visam pasaulyje. Mažiausiai uždirbanti žmonės, kurie dirba būtent paslaugų sektoriuje, mažiausiai apsaugoti socialiai žmonės, jiems bus blogiausia. Tai yra šitą krizę būtent smogia per mažiausiai apsaugotų žmonės. Tai jeigu mes sugebam kažkaip suvaldyti tą situaciją, po truputį paskatinti, jeigu mes dėkui Dievui suvaldom tą karantiną iki tos ribos, kaip dabar jau kalbam apie atidarymą ekonomikos, kai dar kitur tik tai prasideda viskas. Tai aš manau, kad mes galim turėti situaciją, kada mes būsim labai gerai pasiruošę išeiti iš tos krizės, kaip Paulius sako, yra daug galimybių, kurių galima persiorientuoti ar kažką naujo padaryti, ten žiūrėti, ten, ko reikia austrams ar ko reikia vokiečiams, ir po truputėlį spausdami sulaukti, ir mes tada turėsim tikrai tą, nu, tikrai ne V formos krizę, turėsim tokią ilgą U raidę, labai tokią užtestą, bet aš manau, kad tas atsigavimas gali būti labai, labai greitas. Bet čia yra optimistinis scenarijus. Pesimistinis scenarijus yra toksai, kad mes sunaikinsim savo visą tai, ką susikūrėm čia per paskutinius 5-7 metus paslaugų sektoriuje. Eksportas atsigaus labai lietai, nes užsienio šalės, užsienio rinkos, kurias mes esam labai priklausomi nuo eksporto, ir tos eksporto užsienio šalės dabar užsidariusios atsidarys labai lietai, nes turės mažiau, ir kita vertus, negaudami tie paramos verslai iš valstybės, aš pats pažįstu kelias eksporto įmonės, tai eksporto įmonė, kuri šiame turi augti keleriopai, jinai dabar yra atleidusi visus darbuotojus, liko tik tai žmonės, kurie dirba su R&D sektoriumi, ir tai mes kalbame apie 100 darbo vietų, kurie atleis iš karto po karantino. Ir tiesiog jie bandys pralaukti tą situaciją, iš esmės neturėdami galimybių iš karto spurtuoti, nes ką reiškia žmonių atleidimas, tai reiškia, kad, na, kaip čia pasakyti, na, neauga verslai 10 kartų iš karto, nu, vis tiek auga tam tikra proporcija, kad tu priimi vieną žmogų, kitą žmogų, trečią žmogų, vis daugiau parduodi, na, ir po truputį pasiekė tą stadiją, kai tu jau, tarkim, esi didelis, tai, na, tas startupo augimas greičiu nėra toks paprastas gamybinėms įmonėms, ir aš manau, kad mes turėsim situaciją, kada mes murdysimės tame, tuo metu, kai visa Europa iš to bus senokai išėjusi. Ačiū Jums visiems trim, kad dalyvavote diskusijoje ir pasidalinote savo įžvalgomis. Apie valstybės taikomas priemonės ekonomikai atgaivinti kalbėjome su investicijų fondų valdytojos BaltCap vadovaujančių partnerių Simonu Gustainiu, taip pat viešųjų ryšių ekspertų Mykolu Katkumi ir Kovalis Capital vyriausiojo ekonomistu Pauliumi Kunčinu. Tai buvo atsakingo požiūrio diskusija. Ačiū, kad buvote kartu šią valandą.